Taip. Taigi. Varnelis, varnelė, varnelis. Din, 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 kažkas širdin. Taigi, 29 variantas, gal 31. Tai gal 21 algi. Man labai sunkiai sekasi, nežinau ką daryti. Din, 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 kažkas širdin. Kažkas širdin, kažkas širdin, din, din, din. Ar tu jauti, kaip nuostabu, kad šitiek daug tau vis kalbu? Nebus manęs pasklisti la, tu slinksi ten, nuvers gėla. Ir užsisklęs gili niša, joj ir tyla spengs vienišą. Graudau gyvenime, graudau, kokia mus laimė, kaip kalbu. Kokia mus laimė, kaip kalbu. Din, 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 kažkas širdin. Din, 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 kažkas širdin. Ir aš laimingas, tu klausai, tai vis domiuos nepailsai. Tyla suspės, ateit suspės, temus viltis ilgai virpės. Tyla suspės, tada suspės, temus viltis ilgai virpės. Dum, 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 mes visą bu. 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 Suspės, ateit suspės, te mums viltis ilgai virpės. Dum, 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 mes visą bu. Dum, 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 mes visą bu. Dum, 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 mes visą bu. Din, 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 kažkas širdin. Tiek tegu būna. Ačiū.